Labas vakaras visiems. Labai yra malonu, kad atėjo naujų veidų į Venclovų namus muziejų, nes yra čia žmonių, kurie anksčiau pas mus nėra buvę. Taigi pradedame vakarą, kurį paskyrėme Aleksandro Štromo 80-mečiui paminėti. Ir man labai yra džiugu, kad šitame muziejuje bus toks vakaras, nes iš tikrųjų unikali asmenybė, kaip jūs puikiai žinot. Ir puikus politologas, kuris kažkada tai vienintelis išpranašavo, kad Tarybų sąjunga žlugs ir niekas juo netikėjo. Ir tikrai tokio aštraus proto žmogus, unikali asmenybė su unikalia istorija. Labai smagu dėl to mums čia šiandien susirinkti. Bet taip pat turiu vieną ir ne visai linksmą žinią, kurią jūs tikriausiai jau žinote. Ir prieš pradedant vakarą norėčiau priminti, kad 2011 metų 8 balandžio mes netekome Margaret Kagan, kuri 31 kovo 8 balandžio buvo laidojama. Atsiprašau, paminėkim tylos minutę Štormo seserį. Ačiū visiems. O dabar pradėkime savo pokalbius. Mes čia turime daug puikių svečių. Renginį veda Venclovų namų muziejaus vyr fondų saugotoja Laima Žukauskaitė ir jinai visus pristatys. Labas vakaras. Norėčiau paklausti, Jokūbai, ar mane girdit? Taip, puikiai girdžiu, bet aš manau, kad aš tiesiog jūsų klausysiu iki tol, kol jūs mane norėsite žiūrėti. Gerai, tiesiog aš norėjau pasitikslinti, ar viskas gerai ir ar ryšys veikia. Taip. Šis vakaras yra skirtas Aleksandrui Štromui, iškiliai asmenybei, daug patyrusiai ir vis tik nepraradusiai tikėjimo žmogumi. Šį vakarą dar kalbėsime, šiek tiek užsiminsime ir apie Česlovą Milošą. Ir daug iš pirmo žvilgsnio atrodytų, kad, na, be galo skirtingos asmenybės. Bet giliau pažvelgus, jos yra labai panašios. Teisingiau, jie yra labai panašios savo tikėjimu, įžvalgomis apie žmogaus sąmonę, apie jo atsakomybę visuomeniai, apie atsakomybę kiekvieno iš mūsų, kiekvieno žingsnio ir supratimo, kad vis tik žmogaus pamatas ir visuomenės pamatas yra žmogiškumas. Taigi, šio vakaro svečiai profesorius Egidijus Aleksandravičius, daktaras Darius Kuolys, jūsų mėla Violeta Štromienė ir labai esam dėkingi, kad jūs atvykote. Ir be abejo, ypatingai už viską dėkojom jums, mėla Irena. Ir dėkoju už tos patarimus, galbūt kažkas nelabai vykusiai ir iš tiesų, bet tikimės. Ačiū Jums labai, kad atvykot, nepaisant to, kad išgyvenot ir kad vis tik taip varginanti būtų kelionė. Taigi, šio vakaro tema – Aleksandras Štromas ir Česlovas Milošas. 20-ojo amžiaus politinės ir moralinės sąmonės labirintuose. Galbūt pirmas klausimas būtų Jums, ne tai, kad klausimas, tiesiog Jūsų mintys ir išvalgos. Česlovas Milošas ir Aleksandras be abejo daug yra rašę ir kalbėję tą pačią temą, būtent žmogaus sąmonės ir apsisprendimo atsakomybės. Gal šiek tiek Aleksandras daugiau aptarė na tos dvigubos sąmonės vingius. Česlovas Milošas tai pateikė savo kūryboje kaip ketmano musulmoniškosios kultūros sąvoka. Kaip Jums atrodo ir kaip Jūs manote tame laikotarpyje,
ar yra iš tiesų labai na, didelis panašumas tame, ką jie rašė. Ir iš kitos pusės, ar visuomenė dar ir dabar turi tų bruožų ir ar mes mėginam vis tik tai jų atsikratyti. Aš dėkoju už klausimą ir yra tiesiog kažkoks netgi jautrus sutapimas. Mykolas Drunga galėtų paliudyti vakar su mūsų magistrantais, kuriuos mes vadiname migrantologais istorijos ir ne tik istorijos, tokiame seminare, kuris vadinasi intelektualinė lietuvių egzilio istorija. Mes kaip tik šitą paėmėm ir kalbėjom, nors tai buvo šalutinė mūsų diskusijos tema. Ir Ketmanas, ir lietuvių politinės sąmonės analizė, ta, kurią pradėjo ir nelabai iki dabar kas nors pratėsi, bet pradėjo Aleksandras Štromas su savo Nidos leidykloje išleista studija. Iš ties du intelektualiosios kūrybos žmonės, iš pradžių pasauliui, o po to jau galbūt po laiko ir mums patiems, pabandė paaiškinti, ką reiškia tas Ketmano arba sudvigubėjusios sąmonės, politinės sąmonės žmogus. Tas, kuris geba vaidinti, kad tiki tuom, kuo šneka, o tas, kuris klauso, taip pat bando vaidinti, kad tiki tuom, ką tas šneka, nors abudu netiki šitokiais dalykais. Milošas savo pavergtajame protę, Štromas savo politinė lietuvių savimonė. Šitas kompozicijas sudėliojo. Ir čia iš ties yra akivaizdi paralelė. Štromo tekstas pasirodė šiek tiek vėliau, 14 metų. Milošo tekstas galbūt skirtas iš karto buvo vakarietiškai publikai, kairiųjų idėjų euforija vis tebe gyvenančiai ir galbūt tik vėliau kitiems, mums patiems. Štromo tekstas iš karto buvo skirtas lietuvių išeivijai, tai diasporos daliai, kuri tik taip per vargus galėjo suprasti, kas iš tikrųjų daros Lietuvoje. Ta, ką mes vakar pastebėjome, šiandien esam pakankamai panašioj būkliai, kaip anie už geležinės uždangos per atstumą buvo sunkiai suprantantis, kaip dirba ta lietuvių, sovietinių lietuvių sąmonė. Taip šiandien per laiką mes jau sunkiai begalim suprasti, kaip dirbo ta sąmonė. Refleksija yra stipriai atsilikusi, mūsų socialiniai mokslai dėje yra stipriai savo darbų nepadarę. Mes šito negalim reflektuoti ryšliomis formomis. Net beletristika yra stipriai atsilikus, nors šiai beletristika yra visiškos laisvės sritis, kurioje paprastai kas nors vis tiek leidžia savo fantazuoti ir atskleidinėti pačius sudėtingiausius sąmonės užkaborius. Net šito, aš sakyčiau, mes esam truputėlį pristigę. Ir laikui praslinkus vis tiek galim sakyti, kad tiek išvalgos abiejų mąstytojų, tiek įdos, kurias jie aprašinėjo, tebėra aktualios. Šiandien mes esam po senoviai pakankamai stipriai dezintegruota publika, kuri demonstratyviai vieną gali sakyti, kitą galvoti, trečią daryti. Kiek yra įvaidinama, kiek sąmoningai tai įvaidinama, ar panašiai kaip tie sovietmečio komunistai, kurie vaidino, kad jiems rūpi tai, ką jie šneka ideologinėje plotmėje, o iš tikrųjų galbūt daiktai, karjeros, gale, pozicijos, daugiau nieko. Ksiniškasis vaizdas. Bet aš iš tikrųjų turėjau kitą saitą tarp Štromo ir Milošo pabrėžti. Ir jeigu jūs man duosit laiko, šitą saitą išvystyčiau, bet tikriausiai jūs turite savo planelį laikykite, jo nekreipkite dėmesį į mano. Tiesiog iš to, ką jūs sakėt, kilo dar vienas klausimas. Bet iš tiesų tai gal... Aš galvojau, ką pasakius ryšlaus, ko neskaičiau ir ko nesusakęs, nes tikriausiai pagarba Štromui ir būtų tam tikras akademinis elgesys, net jo, sakykime, paminėjimu, kitaip sakant, tam tikrą dalinį ritualinėje kažkokioje atmosferoje. Bet viena išvalga, kuri man pirma jungia giluminiai Milošą ir Štromą, galbūt jungia ne tiek per tekstus, bet jau ir per elgesius. Ir kas nėra išlyškinta pakankamai mūsų viešajame kalbėjime. Aš pavadinčiau Milošo žodžiais versdamasis, pavadinčiau Aleksandrą Štromą didžiuoju lietuviu, kuris iki dabar nėra suprastas. Ir kuria prasme? Ir iš kur aš išvedu šitą?
Kažkada tai Milošas labai aiškiai pabrėžė lietuvių atgimimo 19 amžiuje tą stebuklingą tokį lūžį, kada lietuviai, kurie pagal tam tikrus negailestingus dėsnius matyti jau turėjo būti ir išmirę, bet tai įvyko stebuklas, lietuviai atgimė. Tačiau atgimė tokia paradoksalia forma iš politinės civilizacijos subjekto arba veikėjo į filologijos produktą. Jeigu senojo lietuvio, didžiosios Lietuvos kunigaikštijos, lietuvio, Lietuvos piliečio tapatumas buvo grindžiamas laisvės samprata, tam tikra įstatymo ir politinio lojalumo nuostata, kur etnokultūriniai kalbiniai argumentai buvo kažkur, bet ne patys svarbiausi. Kur Mikalojaus Daukšos, ar kad ir vėlesnių galvotojų, akcentas uždedamas ant bendrosios kalbos, jis buvo pakankamai šalutinis dalykas. Tam senajam didžiausios kunigaikštystės lietuviui švenčiausias dalykas buvo Lietuvos statutas, Lietuvos teisė, pilietinis principas. Ką šiandien modernioje kalboje mes pavadintumėm tikriausiai tam tikrą pilietinės visuomenės pagrindu paremtas lietuviškumas. Politinės lietuvių tautos, politinės civilizacijos, kur etnosas, kraujo lašas, kiltis, jos yra svarbios, jos yra individualiosios, gal ir grupinės sąmonės plotmėje labai išryškintos, bet mes buvome visi lietuviai. Ir skirtingų kilčių, ir skirtingom, netgi kalbom kalbėję, ir skirtingas religijas išpažinę, bet aukščiausi idealai buvo lietuvių, litvakų, litvinų, kokius tik norit. Čia buvo Milošo tas apibūdinimas. Ir dabar, kada aš galvoju apie Štromo veiklą, kuom jinai yra unikali mūsų intelektualinėje ir politinėje veikloje, kad Štromas, būdamas ir teisininkas, ir politinis galvotojas, juk jis nuolat kaip švenčiausią dalyką mąstė politinės santvarkos ir teisės sistemos dalykus. Jam Lietuvos konstitucija, netgi konstitucinio teismo atsiradimas buvo didžiausia džiugėsi keliantis dalykai. Apie juos jis itin daug kalbėjo ir nuolat mąstė kaip tas pilietis, tas lietuvis, kuriam savosios respublikos teisinio statinio kūrimas buvo svarbiausiasis bruožas. Tam šitą prasme aš ir sakau, ne visi, net ne patetiškai, ir net ne metaforiškai, o tiesiogiai. Tai yra tokio tipo lietuvis, koks buvo Mykolas Riomeris, koks buvo Tadeušas Čatskis prieš kokius 200 metų rašydamas savo dvitomį o pravach litevskich i polskich, lenkų kalba, rašydamas pačius solidžiausius dalykus, grindusius politinės lietuvių tautos pamatus. Va šitą prasme. Ir Milošo iš išvalgos tos lietuvybės kaitos ir raidos. Ir Aleksandro Štromo elgsenos. Jis pats nerašė šitaip. Čia mano jau yra interpretacijos ir, sakykime, galbūt net išvedžiojimai. Bet aš juos drįščiau ir akademinėje spaudoje imti ir spausdinti. Ir labai tikiu, kad Darius Kuolys šitą pirmą suprastų. Nes kai jis rašo savo Res Lituana ir kalba apie senosios lietuvybės tuos teisinius pamatus, lietuvis yra tas, kuris myli laisvę ir gerbia Lietuvos statutą. Čia beveik tas pats, kaip šiandien imti ir deklaruoti, kad lietuvis yra tas, kuris gerbia Lietuvos konstituciją ir žmogaus laisvę. Žmogaus ir tautos laisvę. Kalba yra svarbi. Per savo gyvenimą, ir sakykime, tiek, kiek aš esu patyręs, Štromas nerašė apie kalbą, bet aš nesutikau gražiau kalbančio žmogaus. Gal Leonidas Donskis šiandien? Ir visomis kalbomis, kuriomis jis kalba. Angliškai, lietuviškai, rusiškai, visomis švariai, visomis labai sofistikuotai, visomis kalbomis su prasme ir estetiniu skoniu. Kai aš Aleksandrą Štromą išgirdau, ko gero, pirmas jį susipažinom Čikagoje 90-ais metais, McCormick centro kažkokiame viešbutėje, Violeta Kelertienė, mūsų pažinė, atsimenė Violeta, sėdėjom viešbutėje. Kas mane tada labiausiai nustebino? Tas truputėlis suvalkiečių tarmės melodijinis pamušalas ir neišpasakytai gražus kalbėjimas. Šiandien, kada mes pripratę prie tokių lietuvių, kurie išvažiavę 3 metus jau šneka su klaikiais akcentais. Ir
angliškai šneka klaikiai ir lietuviškai ima šnekėti klaikiai. Tas puskalbės kažkoks tai persipinimas. Tai šiuo atveju aš tikrai nenoriu sakyti, kad Štromui kalba nebuvo svarbi. Lygiai taip pat kaip ir apie Milošą sakydamas, sakyčiau, kad žmogaus su jautresne kalbinė tokia vaizduotė ir laikysena irgi būtų sunku surasti. Kaip stengiasi ir lietuvių kalbą mokytis, apie Milošą tai yragi tų žinių, ir draugą užsiprenumeravę, ir akiračius užsiprenumeravęs, ir žinau net kas jį mokė dar, priminė skaitimus ir visa kita. Tu turi kalbėti daugiau kalbų. Šiandien skaitant mūsų ir šviežius nacionalistinių proveržių tekstus ir vienų, ir Tomaševskio ainių, ir kitų, nu taip man tikrai atrodo, kad niekas nėra praeityje, kaip ir su tuo sudvigubėjusiu žmogumi, taip ir su šitais mūsų tautinės savijautos, tikro lojalumo ir laisvės ir teisės supratimo linkme. Tai dėl to man Štromas yra didysis lietuvis. Tai va, šitą aš tikrai norėjau pasakyti važiuodamas Vilniaus ir Kauno. Besidomint Aleksandro Štromo veikla ir kūryba, man įstrigo tokia truputėlį, na, kaip pasakyti, savotiškas priešprieša žmonių įvertinimo. Jį arba, kaip Violeta sakė, arba mėgo, arba ne, ir tokių vidutiniškų nebuvo. Bet labai įdomu yra tai, kad vis tik, na, jam išvažiavus, jis, vat jūs minėjot būtent į kalbą ir tą kultūrinę plotmę, ir jūsų rašytame būtent šekspyriškasis, Šekspyro ir kultūros literatūros panaudojimas. Vis tik tai jis pastebėjo turbūt tą vakarų kitokį matymą čia esančios santvarkos ir politikos. Aš to noriu pasakyti, kad na, vakarai kažkaip turėjo susidarę vaizdą tai, kas čia vyksta. Ir tai, ką kalbėjo šviesios atminties Aleksandras, jiems labai, na, kažko buvo nepatogu, nes vis tik ir ten jis turėjo tų, kurie jį vertino negatyviai. Tai dabar aš galvoju, turbūt, vat, jeigu galima atsakyti į tą klausimą, koks buvo jų tas vaizdas ir ką jisai vis tik tai jiems nepatogiai pateikė, kas jiems ta tiesa, kuo ji buvo neparanki. Aš jau net nesikelsiu iš kuklumo, iš kuklumo, nes kai aš žiūriu į Mykolą Drungą, kai matau kitų veidus, aš galiu iškart sakyti, kad jie žymiai geriau tai išmano ir atsakytų geriau negu aš, vien dėl to, kad galėjo būti ir liudininkai, būdami vakaruose ir skaitydami tekstus tenai ir jūsdami, kaip suskamba ir tarp, sakykime, lietuvių diasporo žmonių, ir tarp vakariečių, kurie solidžiausioje spaudoje gali tai diskutuoti. Aš tik tai nuo knygų nusiskaitęs galiu tarti, kad be abejonės intelektualusis vakarų pasaulis jis buvo labai kairys. Ir didžiausias proveržis ar tos geležinės uždangos kažkokių tai properšų praardimo nuopelnas priklauso tiems, kurie patys jaunystėje buvo stiprus kairieji, galbūt idealistai kairieji, ir kurie matė, ką stalinizmas, ką tas sovietinis, komunistinis režimas iš tikrųjų sukūrė. Ir kadangi jie visi, kaip Kiosleris, kaip Orvelas gal mažiau, bet Kiosleris gan daug laiko praleido Sovietų Sąjungoje ir netgi tuo metu, kai Holodomoro milijonus žudė tuometinio valdžia, matė viską. Tuo pačiu metu vakaruose galėjo matyti tą nuostabų sovietijos vaizdą su gražiausiai parašytų literatūrinių kūrinių sovietinę konstituciją. Išskyrus vieną straipsnį, visą kitą dėk nors prie žaizdos. Nuostabi konstitucija ir gulagas su milijonai žudomų žmonių. Vienas veidas tokios bizantinės imperijos nukreiptas į vakarus, tai iki dabar kultivuojamas dalykas. O viduje palažino kas. Tik tas, kuris buvo pats nuo jaunumės kairysis ir per aną pusę galėjo pažinti, galėjo pabandyti vakariečiams paimti ir papasakoti. Aš manyčiau, kad tas intelektualusis srautas, pradant Sartru ir baigiant kitais, jis vis tiek įtariai žiūrėjo į tokius tekstus. Netikėjo, kaip ir masė žmonių tikriausiai, iki paskutinių dešimtmečių netikėjo, kad ir tokioj katinėje NKVD-istai žudė karo belaisvius, o ne nacijai.
netikėjo, nes tuom tikėti tai būtų baisiai nepatogu. Aš atsimenu puikų Normano Deiviso interviu, taip pat labai gražioje knygoje, kurią inicijavo socialistų frakcija Europarlamente. Apie atmintį, kuris sako, žinai, tada, kai mes šnekėjom apie komunistų baisybės, mes visi turėjom problemas. O tie, kurie įrodinėjo, reiškia, apie tai, kaip Sovietų Sąjungoje kūrėsi rojus, darė akademinės karjeras. Ir tai mūsų akys, ir tai Anglijoje. Va pro šitą prasilaužti. Aš įsivaizduoju, kad čia nebuvo taip paprasta. Nors žinoma, visą laiką vakaruose buvo ir radikalių antikomunistų, radikalių dešiniųjų, išsibarstymas buvo didelis. Bet tiek, kiek aš suvokiu, vis tiek intelektualinis srautas buvo labai stipriai kairysis. Labai stipriai kairysis ir dėl to ir Milošo pavertasis protas ir galbūt kiek mažiau tekstas, kurį aš minėjau, jis nepasirodė angliškai, bet tam tikrais fragmentais Štromo pažiūros vis tiek jo kituose angliškuose veikaluose reiškiasi ir ypatingai jo paskaitos, jo susitikimai su publika. Tai va toj publiko jis turėjo atrodyti kaip visiškai drastiškas radikalas, su kuriuo nežinia net kaip kalbėtis. Bet mano šitie pastebėjimai yra tikrai per labai didelę distanciją ir tą, ką gali supraskaitydamas, bet nebuvęs. Jis provokavo visus, bet toks jisai buvo, o būti savim daug kainuoja. Čia turbūt yra pats drąsiausias žmogaus bruožas būti savimi ir neužsidėti jokių kaukių, ar ne, ir atsisakyti to dviveidiškumo. Tai dar kas žavi, bet iš tiesų Aleksandro mintyse, tai būtent ta pati pradžia mūsų ėjimo į nepriklausomą Lietuvą. Na ir, kaip jūs minėjote, tos iš ankstinės pranašystės. Ir vis tik, kaip išeivyje, kažkaip taip išeina turbūt, kad daugiausia, kaip tik sėdi gerbamas Mykolas ir aš taip, nors tu ką nori, krypsta tos mintys į išeivyje. Vis tik ar tai buvo taip, tas priėmimas jo to raginimo, kad, kaip suprantu, jūs nustokit romantikuoti, ar ne, jeigu taip galima pasakyti, gyventi tą romantiką, o imkim žingsnis po žingsnio konkrečiai kažką darykim, kad ta Lietuva taptų nepriklausoma ir čia jau reikia politiškai pradėti kažkokį kardinalų konceptualiai nuspręsti, ką toliau veikti. Ir, ganėtinai iš tiesų anksti, kad nepatikėjo, tai turbūt nieko nestebina. Bet paskui jo veikla ir tas visas ėjimas, norėčiau jūsų paklausti, ar iš tiesų, ar lengvai tai priėmė išeivyje, ir ar tai, ar jam ir čia tikrai, nes iš šitų pozicijų atrodo, tai jam tikrai teko akmenį skaldyti. Kiek išeivyje tikėjo tuo? Aš norėčiau, jeigu galėčiau į profesorius, į Egidijaus klausimo aspektą, turbūt pirmiausia, kaip amerikiečiai intelektualai, sakykime, vakaruose, kad ir Čikagos universitete, kur man teko būti, kaip jie pasitiko Aleksandrą Štromą. Ir būtent čia yra labai įdomus dalykas. Amerikoje, jis čia nebuvo, jau Solženicinas buvo Amerikoje, jis nebuvo Solženicinas ir jis neaugo toj aplinkoj, kuri gulagė kentėjo. Bet kita vertus, jis kalbėjo apie greitą Tarybų Sąjungos, Sovietų Sąjungos žlugimą. Tai jis pasirodė kaip gana visiškai netipiškas ir labai keistas ir labai gana sunkiai suprantamas. Ir dėl to labai įdomus. Čia yra net Maskvoje dėstęs ne disidentas, bet kalba korektiškiau už disidentus. Ir tai čia buvo Čikagos universitetui, pavyzdžiui, kur jisai ir kalbėjusi su Mortonu Kaplanu dėl vietos. Tai buvo labai įdomu. Jis gavo vietą Amerikoje, bet ne Čikagos universitete, o Hillsdale koledže irgi labai gerai, bet jisai buvo ne stereotipinis išeivis iš Tarybų Sąjungos. Ir tai, kad jis ir lietuvis, ir žydas, tai net amerikiečiam buvo
sukėlė galvos sukį, bet gera prasme. O lietuviai išeivyje dėja sirgo, dar vis, dabar jau mažiau, sirgo kompleksais. Ir čia yra jau psichoanalitikam medžiaga ir visokiem psichologam ir neapsimoka apie tai kalbėti. Aš norėjau tik pasakyti, kad amerikiečių publikai jis buvo ne Solženicinas, a, ir ne Pozneris. Pozneris kitas jo. Pozneris gerai pažinojo Vladimirą Poznerį. Tai Aušromas visiškai, visiškai kitoks. Pozneris sakė, niekada nesugrius Tarybų sąjungą, nes žmonės nori gerai gyventi. Dėl to nesugrius, ką jūs kalbate. Taip. O Solženicinas, žinoma, kaip pranašas, kaip rašytojas, be tos intelektualinės argumentacijos, kurią Štromas pateikė, kad Tarybų sąjunga ant molinių kojų ir greit sugrius dėl vidaus procesų ir dėl to įvairių priežasčių. Tai tas buvo nuostabu. Man noriu tik pasakyti, kad Štromas nekentėjo gulagę, bet kentėjo getę, kas nemažiau nelengviau. Čia iš tiesų šitas, dabar kaip tik gerbiamas Simonai ir užsikabinsiu už jūsų, nes jūs pasiūlėte savotiškai temą, būtent žavi tai, kad jis patyręs getą be galo dvasingai ir giliai išmastė tą kančios problemą. Ir būtent to atvirkščio semitizmo problemą, kuomet, reiškia, na, patys žydai, jis juos kvietė nustoti kalbėti, reiškia apie, na, ne tai nustoti kalbėti, nustoti smerkti masiškai visus, kurie tai darė, nes tada mes tarsi tampame tokiais pat, jeigu norime kerštauti. Bet keršto problemą jis iš tiesų sprendžia labai kardinaliai ir labai aiškiai. Tai, bet tai vis tik tai vakaruose irgi kažkaip nebuvo suprastas. Ir dabar taip iš tiesų. Dabar Zygmuntas Baumanas panašiai kai kuriuos klausimus gvildena keliasdešimt metų po to, kai Štromo jau buvo formuluota ir iš tikrųjų pačiose solidžiausiose aplinkose pristatyta. Ir Oksforde, ir žodžiu, vis tiek tai buvo jau suprasta. Aišku, tai yra visiškai unikalu. Iš geto vaiko. Visos šeimos žūties akivaizdoje sustabdyti savyje keršto ir revanšo jausmą. Niekas jam nebūtų prikišę, jeigu jis ir jaustų tą kerštą ir pagiežą, kaip ir daugelis kitų žmonių. Bet jos stiprybė tiesiog glumina. Tėvas buvo nužadytas. Čia šitą auditoriją mes tiesiog daug kartų net kartuot neturime, šitą žinom. Ir jau aš galvoju apie kitą pakopą, kad jisai gebėjo savyje šitos stiprybės turėti. Mes ir mažiau nukentėję neturim stiprybės atleisti ir pereiti į tokį kalbos lygmenį, kuriame kažkoks tai susitaikymas su praeitimi ir, kas svarbiausiai, žiūrėjimas į priekį. Bet jie išgelbėjo lietuviai, suprantate, jisai... Taip sakant, vis tiek tai yra didinga pozicija. Aš žinau, kad čia pirmoji eilėje tėvų ir giminių auklėjimas. Labai svarbu. Čia yra mūsų šeimos bruožas. Jo. Mūsų šeimoje toks buvo senelis, toks buvo jo tėvelis, tokia buvo mano mamytė. Ir mes irgi tokie esame. Aš manau, kad mes su Irena čia vienintelį, kurį jį pažinojo iki karo. Man įstrigo tas epizodas, kur Violetą paskui aš nuvykau į Kauną. Aišku, labai trumpa ta buvo kelionė vienos dienos, bet vis tiek pavaikščioti. Ką aš tik daug pripasakojau. Bet šis tas liko atminti ir būtent įsirėžė tai, kad kai tėveliui siūloma buvo pabėgti kartu, jisai vis tik nusprendė nebėgti, nes tam sargybiniui, tam baltaraiščiui reiškia klius. Tai man pasakoja. Jo, tai yra... Čia buvo akivaizdoje. Aš jį pradau ir sakau, bėgam. Jis dirbo rusų atstovybėj tam kieme. Ir jos prižiūrėjo vienas tik tai baltaraištininkas. Ir mes stovėjom taip už kampų, taip, o jie tam kieme net nematė. Sakau, bėgam. Man pasakė, ne, aš negaliu bėgti, tai kad jam bus nemalonumų. Tam buvo dar raštinė. Jo. Ir viskas, ir paskutinį kartą jūs tada įmatėte. Visai pirmos dienos. Tai buvo, aš pasakysiu, kokia tai buvo diena, tai buvo
trečiadienis. Trečiadienis. Ne, ketvirtadienis. Trečiadienis ar ketvirtadienis? Jau negarantuoju. Aš manau, Irena, kad čia tipingas Aliko grožis. Čia ne Alikas, čia tėvelis. Nu jo, bet jam mes tas pasirinkti. Be abejo, mes labai daug atsinešam iš tėvų ir iš senelių. Iš senelių ir už visą tai esam jiems dėkingi. Bet kokia atveju kiekvienas iš mūsų, kas mes patiriam labai daug. Dabar šiek tiek, na, aišku, aptarėm. Dar jau dabar norėčiau jums adresuoti klausimą. Jums teko su juo santaros šviso. Norėtųsi išgirsti, yra labai nedaug tos informacijos. Būtent ką Aleksandras, vat, pagrindinės idėjas, ką jis akcentuodavo savo pasisakymuose, bet beje ir Lietuvoje, ir Anykščiuose. Ir kultūra, ir politika. Vat, yra, reiškia, žinau, kad jis suprato tokį dalyką, kad mūsų ta tarybų sąjunga, jos politika ir žmonių elgsena geriausiai galima suprasti tada, jeigu supranti kultūrą. Ir už tai vakarams labai sunku suprasti, na, čia labai paprastai, kad, sakom, amerikiečiai niekada nesupras rusų jumoro. Ar humoro. Žodžiu, taip, bet čia ne tai. Taip, o čia ir vis tik, kaip jis, na, vedė, kaip jis stengiasi, na, galbūt, pateikti tą kultūrą vis tik ir išeivijai reikėjo, ne vien tik vakariečiai, jau tas atotrukis kaip ir buvo tarp mūsų, tarkim, čia gyvenančių ir tarp išeivijos, juk jie, na, iš tiesų kultūrą palaikė, bet vis tik tas supratimo tokio ryškaus ir nebuvo. Tokio lengvo, paprasto susikalbėjimo ir jis matyt, kaip tik Aleksandras tai matė. Na, čia nežinia, kaip pradėti. Turbūt Mykolas galėtų pasakyti, kaip Aleksandras Štromas atrodė Tabor farmai. Ir kitur, o Vilniuje ir Anykščiuose, kai Santara Šviesa Vytauto Kavolio sprendimų ir iniciatyva persikėlė ir į Lietuvą, Aleksandras Štromas buvo, na, ta žvaigždė, kuri traukdavo žiniasklaidą, traukdavo milžinišką auditoriją, sutraukdavo universiteto teatro salę sausakimšą pasieniai stovinčių žmonės, sueidavo politikai klausytis ir keiksnoti, bet tai būdavo iš tikrųjų tokios intelektualinės provokacijos. Aleksandras atsistodavo prieš didelę auditoriją ir griaudėdavo. Ir kritikuodamas tai, kas Lietuvoje vyksta, provokuodamas, man atrodo, kad ir gerbiamas Kazysaja ne visada ištverdavo tas provokacijas, susinervindavo. Bet jo toks buvo tikslas, toks uždavinys buvo truputį sukrėst tą Lietuvos visuomenę, kuri buvo jau prisitaikius prie tam tikrų vėžių, kad politinis gyvenimas teka tam tikrom vėžiam, yra dešinė, yra kairė, jos pasimala truputį, mūsų politika jau mažiau galvoja, mažiau idėjų generuoja, bet pasikliauja biurokratais arba pradeda veikti kaip biurokratai. Ir tai Aleksandras kritikavo labai drastiškai, sakydamos, kad reikia trečio kelio. Čia politikai pasidalinę vaidmenis, pasidalinę valdžias valdžios ir visa kita, ir staiga skelbama, reikia trečio kelio, jūs nevykėlė. Aišku, ir kairiai, ir dešiniai pasipiktė. Tas trečias kelias irgi nėra aiškus. Trečio kelio kūrenčio atsiranda staiga daug irgi, kad mes kursim trečią kelią po to. Visiems sumaištis, nieks nežino, kuo tai baigs. Atsiranda Valdas Adamkus paskui ir taip toliau. Bet tai buvo Aleksandro Štromo provokacijos. Kitas dalykas, ką kalbėjo Aleksandras ir diskusijose nulatos Anykščiuose, tai būdavo, na, be paliovos besitęsiančios diskusijos. Ar salėje
per oficialias konferencijas ar po tų konferencijų, bet tai buvo nuolatinis šnekėjimas. Ir Aleksandras visą laiką iki paryčių jis kalbėdavo, atsimenu, dar tuo metu Marijų Povilą Šaulauską greta ir visą kitą kompaniją, bet tai būdavo nuolatiniai ginčiai. Nuolatiniai ginčiai, ką šiandien Lietuvoj dedas ir ką reikėtų daryti. Aleksandras kalbėdavo raiškiai. Klausimas lieka dabar. Taip, bet aš dabar pamėginčiau tik keletą jo minčių, aš pritarčiau Egidijui, kad tai tikrai didis lietuvis, kuris žiūrėjo į Lietuvos bendruomenę ir tą lietuvių pilietinę bendruomenę, na, vis dėlto optimistiškai. Ir kėlė jai rimtus uždavinius. Nežiūrėjo kaip į paliegusią neįgaliųjų bendryje. O kaip jis pats sakė, tai, na, turinti būti didi tauta. Didi tauta ne provincionaliai, ne kompleksuota, bet savo kompleksus įveikianti ir aktyviai gyvenimą kurianti. Tai Aleksandro būta tam tikro skeptiko važiūrinti tą politinę Lietuvos tikrovę. Jo ne kartą toks atodusis girdėtas privačiuose pokalbiuose, aš nežinau, ar jis viešai tą, gal ir viešai yra pasakę, gal jis spaudoj, kad laisvą Lietuvą turim, laisvą Lietuvio neturim. Mhm. Ir šita jo mintis buvo stipri iš tikrųjų, kad na, laisvės šitoj atkurtoj valstybei, individui, jo raiškai, jo nepriklausomam elgesiui, laisvų individų sambūriui, kur būtų girdimi argumentai, kur būtų plėtojamas polilogas, šito Aleksandras labai pasigedo Lietuvoje. Kai politika yra, na, tampanti tokiais vien tik galių žaidimais ir biurokratiniais žaidimais. Jis kritikavo Lietuvos politiką, sakydamas, kad politika yra idėjos, turi būti šviežios idėjos. Kai politika ištinka stiliaus inercija, yra tik tai jėgos grumtynės. Ir jis tą matydamas nematė, vardan ko yra grumiamas. Vardan ko valdžia, klausdavo. Ir šitas, man atrodo, jo nusistatymas šiandien būtų irgi labai aktualus. Dar truputėlį prie santaros šviesos grįžti vėliau, norėdamas staptelsiu prie kito tokio dalyko. Mes buvom jauni, studijas baigę humanitarai, pradėjom leisti tokį nepriklausomą žurnalėlį Sietyną ir mums rūpėjo tuo metu sovietmečiu, na, Aleksandro Štromo, net ar humanitarų, filologų, kurie jau nepažinojo, mūsų kartos gerokai skiriasi, buvo sklandė toks, na, Štromo mitas, kad tai žmogus, kuris pranašavo Sovietų Sąjungos subyrėjimą. Kad buvo kažkoks Štromas Lietuvoje, dabar jisai užsienyje, kuris pranašavo imperijos griuvimą. Tuo ne visada norėjosi tikėti Sovietijoje gyvenant ir tą jaunai kartai būnant, kur nežinia, ar tą visą gyvenimą reikės čia nugyvent vienais ar kitais mimikrijos būdais užsiemant, ar yra kažkokių perspektyvų, kažkokių prošvaiščių. Ir Aleksandras buvo tas, na, neakivaizdus kažkokios vilties palaikytojas, kad gal šitai imperijai nebedaug yra likę. Kažkoks lietuvis žydas Aleksandras tai skelbė vakaruose. Tai tas mitas buvo pirmoji tokia neakivaizdi pažintis. Kitas dalykas, kai mes pradėjom leist žurnaliuką, kreipėmės į Aleksandrą, prašydami atsakyti klausimus, ką jis mano iš viso. Ten tokie buvo Naujosios Romuvos klausimai apie lietuvius, Lietuvą ir jos perspektyvas galimas. Ir gavom ilgiausią Aleksandro atsakymą. Niekas taip gausiai mums neatsakė, tiek puslapių neprirašė kaip Aleksandras. Ir jo atsakymas namus suglumino. Mes ten, tas mūsų nedėlis būrelis, skaitėm po kelius kartus ir galvom, kas čia iš viso per tekstas, kad Aleksandras, pirmiausia, mes kreipiamės kaip į politologą, tokį, na, politiniam savokom kalbantį žmogų ir visą kitą. Bet sovietų valdžia. Ne, 88 atsakė 9 metais, 89 metais. Jis mums cituoja Maironio lietuvį ir gyrė visą eilėraštį nurašęs, kalba kaip lietuvis romantikas patriotas, tokiom poetiniam savokom.
bet sikiu labai taip, labai blaiviai ir labai optimistiškai. Ką Aleksandras sako iš viso, na taip fundamentaliai, kad lietuvio tą psichologiją nulėmė labai sudėtinga istorija. Buvo pakilimo laikotarpiai, buvo labai skaudus prievartos laikotarpiai. Ir tie prievartos laikotarpiai nulėmė tokias bjaurias lietuvio savybės, psichologinės savybės, kaip nusilenkimą prieš stipresnius ir pataikavimą stipresniam, kaip iracionalų kerštą, nesugebėjimą elgtis su mažesniais, su tautinėm mažumom, jų baimę, nepasitikėjimą, jomis įtarumą. Ir sako Aleksandras, jeigu lietuviai nori būti, na, iš tikrųjų moderni, didi tauta, jie turi pirmiausia grumti su šitais savo kompleksais. Bet, sako Aleksandras, iš tos istorijos didingų laikotarpių, lietuviai iš tikrųjų mokėjo grumtis už savo nepriklausomybę, už savo laisvę, jiems nesvetimi kilnus poelgiai, ką mes ir matom va atgimimo laikotarpį, kai lietuviai sugeba savo nuostatas principingai ginti, eit prieš tankus ir visa kita, jie stiprus. Tuo metu dar tankų nebuvo, bet jis kalbėjo apie tai, kad vis dėlto drąsus, lietuviai yra drąsus ir sugeba savo pozicijas ginti. Ir jo vizija Lietuvos, na tuo metu, mes dar taip įžūliai negalvojom, jauni būdami taip įžūliai negalvojom. Jis sako, kad na, lietuviai turi turėti pirmiausia ambicijų grumti stipriųjų lygoje, nes jeigu jie nesigrums, jie nesiplėtos, tiesiog taps provincionalus. Jie turi eiti tą aukščiausią lygą ir grumtis, varžytis, intelektualiai, dvasiškai varžytis. Dar Aleksandro sakymas, na, lietuviai turi ryštis tapti didi moralinę prasme tautą, dalyvauti, kuriant naują pasaulietvarką žemėje, siūlyti naujas idėjas, kaip 21 amžiui žmonija turėtų gyventi, nebijoti idėjinės lyderystės, investuoti mokslą, kultūrą ir iš tikrųjų tarp girdimi pasaulyje. Tai va tas toks ambicingumas iš tikrųjų, na, net sąjūdžio optimistams jis nebuvo būdingas. Aleksandras kalbėjo labai taip provokatyviai, bet įkvepiančiai ir stipriai. Ir paskui jau, kai teko daug bendrauti, daug ginčytis per naktis kalbėti, iš tikrųjų matei, kad tai yra autentiška pozicija. Tas optimizmas, stiprybė yra jo bruožai, tai yra natūralūs dalykai, nes nesuvaidinti kartais. Kai skaitai tekstą, žmogus atrodo, na, gal truputį sužaista. Bet tai buvo autentiška, tai buvo labai stipru ir autentiška. Ir šiandien, važvelgiant į dabartinę Lietuvos situaciją, aš manau, kad, na, būtų labai gerai, jeigu Aleksandras dar būtų kalbantis ir šiandien savo tekstais, kad su juo būtų palaikomas dialogas mūsų politologų, kurie irgi skursta kaip mūsų politikai, mūsų politikai, kad Aleksandro tekstus prisimintų, kad jis dalyvautų šiandienos polilogė su savo pozicijom, savo mintim, savo idėjom, kurios iš tikrųjų yra prieštaringos. Yra prieštaringos, na, net ir šiandien, pavyzdžiui, publikuotas Aleksandro tekstas skaitytas 89 metais žydų bendruomeniai, tarptautiniai pasauliniai žydų bendruomeniai, apie holokaustą, na, jis labai provokatyvus. Praėjo 20 metai, man atrodo, beje, ponas Simonas Alperavičius yra net polemizavęs, kad jis negali tokio šokiruojančio teksto priimti ir sutikti. Aleksandras sako, na, aš vis klausiu savęs, o kaip būtų elgėsi žydai lietuvių vietoje 41-aisiais. Ir pradeda analizuoti. Nu, vos ne šventvagiškai. Arba Aleksandro klausimas, kad baigim... Mes ginčiamės labai ilgai. Baigim smerkt vokiečių tautą didžioji jos dalis nieko nežinojo apie holokaustą. Na, tokie pasakymai, na, kai pati vokiečių tauta save smerkia, keisiai skambėtų. Arba pasižiūrėkime, kas pirmasis pradėjo žydų žudyti, Stalinas. 37-aisiais.
ką darė Jungtinės Amerikos valstijos, Didžioji Britanija ir visas vakarų pasaulis, kai žydų pasaulinės, Vokietijos žydų bendruomenė ir pasaulinė žydija prašėsi galimybės imigruoti jų šalis. Visi atsisakė. Tai Aleksandras kalba apie tai, apeliuodamas apskritai į pasaulio bendruomenę sąžinę, į visų tautų tokią moralinę savimonę ir provokuodamas mūsų moralę. Visų be išimties. Tai iš tikrųjų laisvo, nepriklausomų žmogaus laikysia, kuris kiekvienoj auditorijoje kalba kaip savarankiškas, nepriklausomas žmogus, dėstydamas savo idėjas, laukdamas konfrontacijos, laukdamas polemikos. Aleksandras visą laiką mėgino išprovokuoti polemiką, kad ginčas yra savaime vertingas, čia buvo jo pozicija. Bet būtent šita gyvenimiška laikysena, laisvo lietuvio, laisvo žmogaus laikysena, laisvo žydų kilmės Lietuvos žmogaus laikysena, šiandien būtų labai labai reikalinga tokiai provincionalėjančiai Lietuvoje. Tai mano būtų toks. Iš tiesų, tai jeigu pavyks atkurti jo, na, tiesiog tokią citatą, kuris jis sako, stengiamės vieni kitus suprasti ne per save, bet per kitus. Ir kai jūs kalbėt būtent apie tos didžios tautos, kad mes esame iš tiesų didelė ir didi tauta, tik to dar neįsisąmoninome, nepasiduokime, bet ir stengiamės suprasti kitus, net ir tada, kai mums tai yra nepatogu. Tai čia iš tiesų yra, taip, tai ir čia iš tiesų turbūt yra sudėta visa ta didžioji išmintis, kurie turėtų būti grindžiami mūsų santykiai ir tam tikrų etninių ir kitokių tautinio identiteto klausimų. Dabar aš matau, kad jau mes valandą ir turbūt mums reikėtų jungtis su Jokūbu. Jisai skuba. Dirbsi iki nakties, jau matosi. Tokio intelekto šventės seniai nebuvo. Tai Jokūbas gyveno pas mus du metus Vizdailė. Mūsų namuose jisai studijavo. Ir va dabar jis viską papasakos. Jo, Jokūbai, girdite mus. Ar girdite mane? Aš gerai. Mes girdim. Mes girdim. Mes girdim. Ką jūs galėtumėt pasakyti apie, na, kaip jūs rašėte, Aliuką, kuris jums buvo kaip antras tėvas, ir kokius jo akademinius bruožus, na, naudojate savo akademinėje veikloje? Aliukas, kaip mes jį vadiname, tikrai labai stipriai paveikė mano gyvenimą kartu su Violeta. Man buvo 17 metų ir aš apkeliavau į Ameriką savo tėvo pusbrolio kvietimu, kad pasilikti Amerikoje, pabandyti su jais gyventi ir studijuoti porą metų. Bet taip atsitiko, kad mano dėdė antros eilės dėdė negalėjo manęs išlaikyti, jisai pats tuo metu bankrutavo. Ir labai netikėtai atsirado šansas man pasiūlius Violetai ir Aleksandrui atvažiuoti į Ginsburgą, kur Aleksandras tada dėstė, ir apsistoti pas juos. Ir aš apsistojau pas juos du metus. Ir tie du metai man buvo labai įtakingi, nes aš ne tik buvau Aliuko studentas klasėje, bet buvau jo studentas ir namuose. Ir štruma, Violeta Aliukas man suteikė namus, moralinę paramą, paskatinimą ir tikrą lobį žinių ir pasaulio pažinojimo lobį, tokį lobyną. Su Aliku buvo labai įdomu gyventi ir labai įdomu buvo su jo mokytis. O mokytis su jo buvo įdomu todėl, kad jisai labai rūpinosi, kaip studentai supranta, apie ką jisai jiems dėsto. Ir jeigu studentai būdavo net ir labai prasti studentai, jisai jim neišvarydavo nei iš klasės, nei iš ofiso atvirkščiai. Privesdavo jas sėdėti keletą valandų ir bandydavo jiems išaiškinti viską, kol jie viską suprasdavo. Studentai
tai bijodavo Aliuko. Ir bijodavo jau dėl to, kad Aliukas betarpiškai bendraudavo klasėje su studentais ir jisai turėjo tokį sukratišką dėstymo būdą, prie ko amerikonų studentai universitetų, būtent amerikonų studentai nėra pratę. Jisai jūs iššaukdavo, klausdavo klausimus priešais visą auditoriją, priešais visą klasę. Tai irgi yra neįprasta amerikoniškose universitetuose. Ir tas labai gąsdindavo studentus. Na, bet iš tikrųjų paskaitos buvo labai įdomios ir labai pajungiančios ir pilnos diskusijų. Tai viena klasė, kurią aš lankiau su Štromo studijos, tai buvo tarptautinė politika. Ir mūsų paskaitos prasidėdavo nuo apžvalgos, nuo tarptautinės politikos apžvalgos iš laikraščio, politinio laikraščio. Ir tai buvo fantastiškos paskaitos, nes kas mums atrodydavo kaip įdomus pavadinimas straipsnio tarptautinė politikoje, pavirsdavo pusvalandžio pasaulio istoriją, politikos istoriją, tą, kurią mums Aliukas perpasakodavo ir iš tikrųjų sustatydavo, kaip sakant, viską į savo vietas, mūsų supratimo pasaulio ir politikos supratimo su savo nepaprastu žvalgumu politiniu ir istoriniu. Na, ką aš dar galėčiau paminėti, labai daug Aliukas dirbo, visą laiką dirbo. Tai dirbo koledže, sėdėdavo ofise dirbdavo. Jis ir buvo vienintelis žmogus, profesorius, kuriam leisdavo rūkyti cigaretės ofise, kuriam netgi leisdavo užsidegti cigaretę koridoriuje, kas yra labai draudžiama Amerikos institucijose, bet jisai sudėdavo rūkydavo cigaretės, jisai labai daug dirbdavo, labai ilgai sudėdavo vakarais, tada Violeta jį pakviesdavo namo, kartais aš jam padėdavo tempti lagaminą, kuris praktiškai buvo lagaminas, nes ne 20 kg prigrūstas poterių ir knygų ir egzaminų ir taip toliau. Ir kartais mes jau grįždavome namo, pietaudavome, bet tai nebūdavo paprastai paskutiniai pietus. Tai būdavo pirmieji pietus, kurie virsdavo 2-3 valandų diskusijomis. Labai dažnai, net ir pietų metu, ateidamas studentas pas Aliuką į namus. Tai jis dar buvo išskirtinis tuo, kad jisai ne tik išaiškindavo studentams, ar juos priimdavo pas save į ofisą, jisai jiems sakydavo, ateikit pas mane į namus į ofisą. Jeigu jie ateidavo, jisai juos vaišindavo, arba tą Violetą juos pavaišindavo, užkandą. Taip kad būdavo tokie labai įdomus pietus, pilantinių diskusijų. Tuo pačiu metu, kai aš gyvenu, pas Aliuką ir Violetą gyvenu iš Vengrijos, dar vienas studentas Peteris. Tai mes jau bendraudavome irgi namuose. Na, o kodėl tai nebūdavo paskutiniai pietus? Todėl, kad Aliukas visada pakildavo, jis turėdavo radijo interviu vakarais, arba rašydavo egzaminus, straipsnius, toliau knygas. Ir kažkur tai apie 12 arba 1 nakties, labai dažnai aš vėl girdėdavau, kad Aliukas leidžiasi žemyn. Tai būdavo naktipiečiai. Ir naktipiečiai vėlgi trukdavo valandą, dvi, kartais iki 4 ryto su fantastiškomis istorijomis ir fantastiška užkanda, kurią paruošdavo Violeta. Na, o ryte vos atsikeldamas Aliukas, kadangi iš tikrųjų būdavo labai pavargęs, miegodavo tik kelias valandas naktį, paprastai kartais nusnūsdavo dieną. Bet pavargęs susipakuodavo visada savo lagaminą ir toliau eidavo, arba būdavo vežamas kartais Violetas į koledžą. Koledžas buvo netoli, tik tai 10 minučių pėsti nuo jų namų. Ir namas Štrumus turėjo tokioje labai žinomoje vietoje, nes tai buvo pagrindinė gatvė. Jis mums buvo kampinis namas ir jisai buvo prieš du didelius fraternity. Čia yra tokia vadinama Amerikos bendrija. Fraternity
brolijos savaitgalius vieną daug keldavom triukšmo, nes kadangi Jurgas dirbdavo praktiškai kiekvieną naktį, tai tas triukšmas jam netrukdydavo. Na tai tiek, aš nežinau, ką dar galėčiau papasakoti, tai yra visokiai įdomių prisiminimų ir atsiliepimų, bet... Kokią anekdotą papasakot? Juoką papasakot? Apie antį papasakot? Prašau? Nu, ką nors juokingo papasakot. Ką nors juokingo? Aha! Galiu papasakyti tokią istoriją, kad kaip Violeta buvo išvažiavusi vienas iki kalėdų naujuosius metus, o Aleksandras, jisai sugalvojo, kad jisai gali iškepti antį. Ir nu, mes kartu su juo nupirkome antį, ir mes kartu su juo liktai kartu kepėme antį. Aš kaip sakiau, aš nebuvau geras kepėjas, virėjas, man buvo 18 metų. Buvo gera televizijos programa ir aš kažkaip praleidau tą kepimo laiką, tik tai išgirdau, kad Aliukas iš viršos leidžiasi žemyn, vos nerėkdamas, kad dega antis, pas mūsų svečius, dabar neatsimenu kas, bet buvo atvažiavęs poetas, gan nežinomas rusų emigrantas poetas. Ir mes jau laukėme. Ir taip gavosi, kad dabar parduotuvės visos jau užsidarytos, o pas mus sudegusi antį. Bet tas nesvarbu. Mes sėdėjome ir valgėme sudegusi antį. Tai buvo pati skaniausia sudegusi antį. Viena linksma istorija apie mūsų nesugebėjimą kepti antis, kuris pavirto fantastiškais skirtumis. Ačiū labai, Jokūbai, ir jeigu norite, jeigu turite laiko, pasilikite su mumis kol kas, o dabar, Violeta. Gerai, tai aš gal be mikrofono. Ačiū, kol kas... Jums labai, aš tiesiog norėjau padėkoti, ir aš tikrai norėčiau būti su jumis kartu. Tai kad esi, ir, esi. Ir, esi. Iš tikrųjų yra toks specialus, ypatingai atsižvelgiant į Maros išėjimą. Ir aš jums jums pasiliksiu. Ir tiesiog aš jums perteikiau keletą tokių įspūdžių ir galbūt būtinę istoriją apie antį nėra labai juokingai ir įdomi, bet tiesiog yra toksai šaunus prisiminimas, bent jau pas mane, apie Aleksandrą kaip kulinarą. Gerai. Ačiū. Gerai, tai dabar aš labai trumpai tik norėjau tik tai jums taip pasakyti, kad Aliukas, jūs visi tą žinot, man nereikia šito sakyti, buvo optimistas. Mylėjo gyvenimą. Ir jo mėgiamiausia daina tapo paskutiniais jo gyvenimo metais. Kaip nekeista, ta daina buvo sukurta nacių laikotarpiu. Ir ji vadinosi Mach jeden Tag zum Feiertag. Tebūnie kiekviena diena tau šventi. Džiaukis tą dieną, mylėk ją, nes viskas, ką mes turime brangiausio, tai yra laikas, o jis praeina. Būtent va tais paskutiniais jo gyvenimo metais jis vis praeina pro mane ir vis man uždainuoja. Mach jeden Tag zum Feiertag. Ir kai mes šventėm jo paskutinį gimtadienį, 99 metais, balandžio 4, aš jam tą dainą padainavau. Ir dabar aš jau jums noriu atlikti, jeigu jūs nieko prieš. Bet tai bus vokiečių kalba, bet aš pagrindinę mintį joje išsakiau. Tai manau, kad ten kiekvieno žodžio ir nereikia labai verst. Bet aš ją seniai atlikau ir atleiskite, balsas drebės, bet aš pasistengsiu. Kaip sakė Aliukas, nėra tokių tvirtovių, kurių bolševikai nepaimtų. Нет таких крепостей, которых бы не взяли большевики. Mach jeden Tag zum Feiertag,
sei froh, dass es ihn gibt. Und sei mit mir an jenem Tag in diese Welt verliebt. Mach jeden Tag zum Feiertag, die Welt ist viel zu schön. Ganz ohne Glück und Sonnenschein soll nie ein Tag vergehen. Was uns im Lenz verblüht, was uns im Sommer reift, gibt es als Geschenk, wenn ihn die Zeit begreift. Der Herbst bringt uns das Laub ins Land und bald siehst du es ein. Mach jeden Tag zum Feiertag, dann wird es dein Tag sein. Mach jeden Tag zum Feiertag, so jung bist du nur heut. Und nichts läuft dir so schnell davon wie deine schönste Zeit. Mach jeden Tag zum Feiertag, mach jeden Tag zum Feiertag, du liebst ihn umso mehr. Und füll dein Glas bis an den Rand und trink es heut noch leer. Was uns der Lenz verblüht, was uns im Sommer reift, gibt es als Geschenk, wenn man die Zeit begreift. Der Herbst bringt uns das Laub ins Land und bald siehst du es ein. Mach jeden Tag zum Feiertag, dann wird es dein Tag sein. Dann wird es dein Tag sein. Taip jau išėjo, kad mes palaipsniui perėjome prie prisiminimų. Ir čia be abejo esate susirinkę didesnė dalis tų, kurie tikrai asmeniškai pažinojo ir bendravo. Tai kai ką jau žinau, kas norėtų pasisakyti, o šiaip, na, tiesiog kviečiu nuo širdžiai keletą žodžių, jeigu jaučiate norą kažką paimti ir pasakyti, mielai prašau. Dabar kvieščiau pasisakyti socialinių mokslų daktarę Onutę Danutę Dambrauskaitę, kuri kartu su Liku dirbo būtent teismo ekspertizės tyrimo mokslo institute. Ir šiek tiek, na, trumpai mums tiesiog pasidalins prisiminimais iš to laikotarpio, kas iš tiesų yra mažai žinoma. Man atrodo, kad žiūrint į nuotrauką, kad mes taip nesenai bendravom. Ir labai šiltai, labai gražiai, labai jaukiai, kūrybiškai. Ir tikrai dirbu nelengvus darbus. Na, reikia pasakyti, kad kaip mes įpratom vadinti Aliuku, jis atvyko į mūsų laboratoriją, kuri buvo įkurta 58 metais, na, prieš tai aš buvau paskirta į Rygą, Latvijoje, ten buvo centras Pabaltijo, ten buvo žmonės iš Estijos, Ingrida Tompu, sakyčiau, kaip gražiai susidraugavom, ten buvo Latvija ir, taip sakant, kitų tautybių žmonių, nedidelį, kompaktišką, bet labai darni. Nu, nežinau, ta dvasia kažkaip tai persikėlė ir į Lietuvą. Dabar pradėjus dirbti man 58 metais, visai netrukus, po metų gaunam tokią informaciją, kad turėsim paspirties ir tokios rimtos paspirties, kad atvažiuos po aspirantūros iš
Maskvos Aleksandras Štromas. Na, mes labai visi taip biškiai sukrūtum, ką tai reiškia, atvažiuos mokslininkas, bus vadovas mūsų, reiškiasi, ir bus galbūt darbo naujas stilius. Tai teko pamastyti, bet greitai nuo tos minties mes atitrūkom, kadangi įėjęs ir sako, nu, tai turbūt žinot, kad aš atvyksiu pasisdirbti. Mes jau buvom girdėję ir taip labai priejo prie kiekvieno, puikiai pasisveikino labai ramiai ir pasižiūrėjo, paskui jis jam labai parūpo. Iš karto, bet be maš netitrūkęs net nuo kitų reikalų, ką tas dirba, ką tas žmogus dirba, ką kitas. Ir jas pamatė fotolaboratoriją įkurtą Antano Kyžio ir labai nustebu, o, neprastesnį kaip Maskvoj. Vienu žodžiu, visur jis pamatė, ką tai gražaus, ką tai gero ir labai greit norėjo prisidėti prie mūsų darbų. Na ir pasakysiu netrukus, praėjus keliom dienom jisai prieina prie manęs, jau turinčiaus šiokią tokią darbo praktiką, kaip aš dar tada skaičiau save, tai jisai sako, ar negalėtum duoti ir man kokią tai ekspertizę daryti? Aš pagalvojau, oho, daryti ekspertizę tuo metu, ką tai reiškia kriminalistikoje, imtis, spręsti kokį tai riešutuką. Nu ir jisai, paskui aš sakau, o gal truputėlį literatūros. O jis ar turit? Na ir čia aš matau daug žmonių. Vieni ateidavo kaip giminės, kurių laukdavo aliukas ir įbėgęs iš kažkur klausė, sako, ar nebuvo mano sesė? O tai turėdavo galvoj ir upė. Daugiau ateidavo žmonių, aš matau daugiau veidų sėdinčių. Čia ir rašytoja, ir visus kitus. Matau tvarkant biblioteką mūsų kuklę tuo laiku ir kitus dalykus. Jie minutį sėdė Masiulienį, kuri perdavė man aliuko knygą, per irutę viską gražiai prisimenam. Taigi, suprantam, ėmėsi jis kriminalistikos srity šito mokslo ir šito ekspertinio darbo. Tai yra, reiškia, spręsti likimus. Ar tai atliko tą dokumentą sukūrė ir parašė Jonaitis ar Petraitis, aišku, teismai remiasi šitą medžiagą, taip kad labai labai atsakingas darbas ir jis į jį įsigilindavo. Jis galėdavo sėdėti begalę valandų ir mes net nežinom, kada jis atsiguldavo, kada, taip sakant, va, ir labai domėjosi, žinoma, jis, kad va, reikia tos ir technikos naujos reikia, ir žmonių reikia kvalifikuotų. Na ir labai, taip sakant, buvo prasminga, kad jis pasikviečia iš Maskvos vieną armenų kilmės žmogų, kuris dirbo ir Maskvos institute, ir kvalifikacijos kėlimo institute. Tai jis atvažiavęs. Tuoj jie abu energingai ėmė kurti naujas ekspertizės rušis. Čia yra autotechninė ekspertizė, palisnė jau buvom pradėję daryti, čia daktiloskopija, kitos. Nu ir suprantat, kada turi kokį tai gana nelengvą klausimą, mato, kad tu čia susirūpinęs, įsigilinęs, aliukas prieis. Kas čia dabar tau kliūna? Gal jis gali kur tai rasti ar literatūroje, ar kam paskambinti, ar ką tai padaryti, kaip tai padėti. Visados iš jo pusės dvelkė tokie geri jausmai, kad pagelbėti kažkam tai, patarti. Na ir atsimenu, kad jisai labai anksti pradėjo mus judyti į mokslinį darbą. Labai anksti, nes kitaip, reiškiasi, mes nepažengsim į priekį. Na ir tie raginimai turėjo savo prasmę. Pasakysiu, kad gana anksti, paderinęs su
juridinę komisiją prie ministrų tarybos reikalus, jisai su tuo Glebu, kaip mes visi taip jau gražiai vienas kitą vadindavom su Glebuška, išvažiavo į Maskvą pramušti institutą. Na ir tai buvo tikrai sunkus darbas, tikrai nelengvas, reikėjo derinti su Maskvos aukštais organais. Na ir žinoma, jiem pasisekė. Tai reikia tik pasakyti, kad mes buvom nepaprastai laimingi. Ir reikia sakyti, kad tas, kai jau taip anksti, 61 metais, sausio mėnesį pirmą dieną, mūsų įstaiga tapo institutu, teismo ekspertizės mokslinio tyrimo institutu, mes taip trumpai vadindavom temti. Ir suprantam, mes tada visi lygtai ant aukštesnių laiptų atsistoję, galėjom pradėti ir į konferencijas buvom kviečiami. Aš nežinau, mūsų institutas čia Vilniuje tapo bene tokiu ilgainiui vienu iš reikšmingesnių, kadangi čia daug atvažiuodavo iš kitų sostinių, sakyčiau, mokslininkai. Ir, taip sakant, taip palyginti dabar galima būtų su Estija ir Latvija, šitos įstaigos taip ir liko laboratorijomis. O mūsų vis dėlto liko, reiškiasi, institutas, kuris taip buvo žinomas ir dabar šiuo metu irgi žinomas tarptautiniu mastu. Valiu. Labai smagu prisiminti ir labai daug tokių be galo aibės tokių darbinių būdavo dalykų, nors atrodo, kad tai mokslas kriminalistika, kažkaip tai skamba, taip teismo ekspertai mes buvom vienu žodžiu ir iš ties tarpusavį, vat galėtų pasakyti ir kolegės, kurios čia yra, kad mes buvom visi geroj nuotaikoj ir turėdom atskirų tokių individualių pasidalinimų, reiškiasi, iš savo praktikos. Nu, aš manau, kad, dar taip sakant, nenorėdama užtesti šito laiko, jums brangaus, sakysiu tai, kad Aliukas, kada atvažiuodavo jis į Lietuvą, jis dažnai paskambindavo. Dabar vieną kartą sumanau, kad čia reikia man pasidomėti truputėlį grafologijos reikalais. Tai, imu ir užprašau jų knygą. Jis atvažiuoja vėl kitas iki be knygos. Sakau, nu kaip čia dabar? Sakau, žinai, kad va, tas, kas tiktų mums čia pagal mūsų lygį, sako, dar aš tokios knygos neradau. Aš pasistengsiu, kad aš tokią knygą, kur tiesiog prie tokius šaltinius, kur turi rimtesnius mokslus. Va, tai ir praėjo truputėlį laiko ir jie savo sesijai Rūtei perdavė tą knygą, kad jį perduotų man. Aš gerai prisimenu, ačiū ir Janinutei, kuri paskui perdavė man tą knygą. Aš dabar turiu kaip atmintį. Va, ir aš manau, kad jisai kiek atvažiuodavo į Lietuvą, jis turėdamas minutėlę, jis užbėgdavo į institutą. Aš manau, kad visi turi pačių šilčiausių ir gražiausių prisiminimų. Na, manau, kad Alikas yra su mumis, atrodo, ir šiandien. Ir, taip sakant, lieka jo charakteris, lieka jo pasė, lieka jo idėjos kartu su mumis. Ačiū. Mes tiesiog tarėmės su gerbiamu Ramūnu ir jis tikrai nori tarti su Vidmantu ir su Vidmantu. Aš Ramūnas Katilius, ne visi man nepažįsta, bet dabar jau. Vat, labai išsamias kalbas išklausėm, tiesiog tam tikras intelektų pokylis čia buvo pirmąją valandą, taip kad į tą įsirašyt, tai jau savaime tam tikras uždavinys. Bet aš nekalbėsiu, kadangi pas mane gavosi toks rašinėlis.
dar ir su eilėraštuku gali, ne mano aišku. Tai ir laiką taupysim ir viską, jeigu aš tiesiog pasistengsiu aiškių balsų perskaityti. Abu su mano žmona Elė, kuri, o aš jos nematau, bet čia yra, gerai pažinojome Aleksandrą dar gerokai prieš jam emigruoja. Elė atsimena, kaip ją su Aleksandru Eliuku supažindino Tomas Venclova, matyt 64 metais ir greičiausiai Neringoje, Neringos kavinėje. Kiek vėliau jau mes abu bendraudome su Eliuku pas Čepaičius Antakalnyje. Ten daug kas irgi žino, būdamas, Antakalnyje. Čia kitas laikas, žymiai ankstesnis. Leiklos gatvėje buvo mūsų tėvai ir mano brolis ir mes dalinai. Būdamas vyresnis ir jau turėdamas didelę ir prasmingą gyvenimo patirtį, Aleksandras ženkliai mus jau tada įtakojo. Be abejo, nuo tuo laiku mūsų ir mūsų draugų pažiūrus jau buvo daugmaž susiformavusius. Bet Aleksandras ir toliau jas veikė, draugų rate kalbėdamas labai tiesiai, labai preciziškai, tarsi šlifuodamas mūsų mąstymų būdą, bet kartu pristabdydamas per garsias kalbas viešose vietose. Visa tai mūsų pasaulėžiuos ir elgsenos formavimu įsiteikė tam tikrą dinamiką ir mes jam už tai dėkingi. Bendravimas su Aleksandru padėjo vieniems, kaip Tomui Venclovai, apsispręsti emigruoti, apie ką Tomas yra užsiminęs, kad Aleksandru požiūris jam reiškia. Kitiems galbūt priešingai pasilikti, bet apsispręsti. Žodžiu, bendraujant su, sakyčiau, sielų inžinieriu Aleksandru, neryškus punktyrai pašnekovo sąmonėje neretai tapdavo aiškiomis linijomis. Jau nepriklausomoje Lietuvoje su Eliuku pirmą kartą susitikome kultūros kongrese Vilniuje. Turbūt 90-ais buvo tas pirmasis ten irgi anapusnėlis, jau tai reiškia 90-ais. Apsikabinome didžiulės salės akivaizdoje. Ir toliau gan dažnai matėmės pas Ireną, pas mūsų namuose, jau Antakalnyje tuo metu, taip pat Palangoje. Ir ypač Santaro šviesos konferencijose Anykščiuose. Mane ypač žavėjo tai, kad jau tiek metų praėjus nuo prieš emigracinių, pažinties sielų inžinieriaus amplua išliko Aleksandrui artimas ir po tiekos metų. Tai manau mielai paliūdytų, o gal ir paliūdys, jeigu yra tokių pas mūsų čia, ir Santaro šviesos jaunimas, to laiko jaunimas. Būriuodavęsis aplink Aleksandrą Anykščiuose birželio vakarais ar net naktimis. Būriavusi ir todėl, kad jautė ne tik milžinišką gyvenimo patirtį, protą, logiką ir pasakotojo talentą, jautė plačią Aleksandro širdį ir gebėjimą giliai pergyventi, bei gebėjimą neslėpti savo jausmų. Pacituosiu frazę iš vieno Eliuko laiško mums. Ačiū tau labai už atsiųstąją memorialinę Brodskio medžiagą. Skaičiau ir ašaros vertėsi iš akių. Kokia puikia forma. Aleksandras bendrai mąstė stambiais potėpiais, bet labai vertinu ir detalės. Besiruošiant šiam mano pasisakymui, šeimoje natūralu kalbėjomis su Elė apie Eliuką ir štai ką pat papasakojo man Elė, ko aš ir nežinojau anksčiau. Mūsų namuose Eliuko akivaizdoje Elė, tada dar Rusijos pilietį, dabar Lietuvos pilietį, metė frazę, kad ji nelinkusi eiti į Rusijos pasiuntinybę balsuoti. Jų reikalai jai nerūpi. Elė išėjusi balkoną parūkyti. Aliukas išėjo paskui ją ir ėmėsi labai rimtai ir nuosekliai aiškinti, kad netgi Lietuvai ir pasauliui, nekalbant apie pačią Rusiją, ne vis vien kas ją valdys. Koks be būtų Jelcinas, tada jo kalba, bet Ziuganovas tai būtų tiesiog katastrofa.
Taigi kiekvienų turinčių rinkėjų teisę balsas esą svarbus. Ir ką manot, atėjus Rusijos prezidentų rinkimo dienai, Elė nukulniavo į Rusijos pasitikrinti. Prabalsavot. Tai taip, bet jeigu kalbėti apie politiką, tai Aleksandrui vis dėlto labiausiai rūpėjo ne Rusijos, nors ir rūpėjo, bet Lietuvos reikalai. Dariaus Kuolio žodžiais, Aleksandras Štromas skatino savo bičiulį Valdą Adamkų žengti į aktyvę Lietuvos politiką. Nu, gal ne visai tiksliai cituoju, bet maždaug. Bet ne tik. Štromas siekė Adamkaus atėjimui paruošti dirvą čia. Gerai pažindamas mus ir mūsų aplinką, pasitikėdamas nelengvų dešimtmečių eigoje užgrūdintomis mūsų pažiūromis, na ir padoraus elgesio normomis, Aleksandras ne vien mane, tikrai žinau, kad ne vien mane, įsakmiai ragino užsiimti politiką. Aktyviai įsijungti į liberaliosios dešinės Lietuvoje formavimą. Bet tada ne viena aš pasislėpiau už savo taip branginamos specialybės profesijos širmos. Galbūt tai buvo mūsų klaida. Aliukas išėjo per anksti. Mes kol kas čia. Bet Tomas Venslova eilėse jau ryštasi apibendrinti ir visos mūsų kartos gyvenimo esmė ir prasme. Perskaitysiu Tomo eilėraščio dalį. Kas buvo su mumis? Ironija, kantrybė, labai retai drąsa. Dažniau neaiškus jausmas, kad padarei kur kas mažiau, nekaip derėtų. Tik tiek ir rinkomis. Ir vis dėl to mokėjom tarytum dovaną priimti karčią tiesą. Negarbino mirties, mylėjom, žiebėm žvakę bibliotekoje, vardu vadinom blogį ir gėrį, jausdami, kaip juos keblu atskirti. Tai nešamės tamson. Ir to galbūt gana. Ačiū. Ačiū labai. Iš tikrųjų, mes čia visi turbūt pažengyti Aliko pirštu. Aš džiaugiuosi tuo, kad teko su juo gan artimai bendrauti. Ir man ypač šį detalę, kurį ypač aš ją labai vertinu, kad kur be būtų, jis iš kokios auditorijose, kokiose skambėjo jo balsas, akademinėse, biurokratinėse ar kur kitur, bet vis dėlto jis ne pašnekovų. Ir kada jis apeliuoja būtent visais argumentais, kuriuos išsako dideliuose auditorijose ir kalba su asmeniu, kuris sėdi prieš jį ir geria jo arbatą, tai iš tikrųjų ta mintis, kas čia buvo ir sakyta, kad Ketmaną iš mūsų išmušinėjo, na tiesa, tos savokos dar nebuvo, tada mes ją vėliau tik tai supratom, jis išmušinėjo ir išlupinėjo tą mūsų brandulį būtent savo poleminė išmintim, svariais argumentais ir draugiškai pastumėdamas, kad vis dėlto prie mūsų veidų nepriliptų ta mimikrijos kaukė, ir kurios mes paskui negalime nuplėšti. Tai aš laikau, kad jo buvo vertingiausias bruožas. Žinoma, kitas buvo keptanti, kurią sudegė, bet čia irgi yra labai charakteringa, žodžiu. Bet jokai jokais, bet aš ypač vertinu jo straipsnį kultūrbaryje, kuri savo kino kultūrbaryje, būtent apie lietuvių ir žydų santykis, holokausto tenai tematika. Ir iš tikrųjų, jis mane išvadavo būtent nuo to holokausto karmos ir iš tikrųjų savoka, kad negali būti visuma arba tauta kalta, būtent yra, vertingas daiktas, kurį jis paskelbė būtent savo straipsnėje. Taigi, kad mums visiems jis brangus įvairiais savo
šlifuoto brangakmenio, suprantat, paviršiaus. Ir aš vertinu tą spindulį, kuris man teko. Ačiū. Aš noriu, turbūt atsiprašau, papildysiu truputį savo vyrą. Aš 30 metų dirbau su Štromu, tiesa, mes niekada nevadindavom Aliku, o visada pagarbiai vadindavom daktaru. Aš atėjau dar nebaigus universiteto ir dirbau tada informacijos skyriui. Ir jūs įsivaizduokit, kaip prasidėdavo darbo diena. Aš ilgai neužlaikysiu auditorijos, jau visi turbūt pavargę. Pirmiausia, paskaitydavom eilėraščių. Ir įsivaizduokit, aš studijavau universitete, filologiją ir vis tiek rusų literatūros, ką mes, Gorkį, Furmano, Paklatkovą, žinojom. Ir staiga, Alikas, aš jau šiandien leidžiu savo irgi vardu vadinti, deklamuoja Chmura, tenica, dienį, pagožį. Viešpatie, kas tai? Aš visiškai nežinau, kad čia Pasternakas, kad čia... Ir tada prasideda pokalbės, aha, va čia taip su Cvetajeva, čia taip su Achmatova. Ir staiga taip prasiplečia tavo akiratis, kad paskui norisi tik skaityti ir skaityti. Ir tarp kitko daktaras pykdavo, jeigu neišklausydavai žinių, jeigu nesidomėdavai. Jo dėka aš puikiai pažinau Vilnių, nes mes tada darydavom per traukėlę ir Masilienė galėtų irgi paliudyti, irgi kartu dirbo tam institute ir nuvesdavo, o čia Aliminato kiemas, o tu žinai kuriais metais, ar tu žinai? Nu, tai buvo iš tikrųjų, aš nežinau, Dievo palaima toksai darbas. O pats įdomiausias dalykas, tai kad mes studijuodavom Paryžiaus planą. Ir man visada sakydavo, Angeliuk, tu gyvensi nepriklausomai Lietuvoj. Ir įsivaizduokit, studentė dar, ir jau buvau baigus. Nu, atvirai pasakius, juokas imdavo. Nu, kur aš galiu gyventi nepriklausomai Lietuvoje ir dar nuvažiuoti į Paryžių. Ir kai man dabar prieš 3 metus nusišypsojo tokia laimė, tai aš Vidmantui ir sakiau, žinai, aš gerai atsimenu, kaip man Štromas sakė, va tą gatvelę reikia paėjai, ten bus to paminkas, ten bus to. Vienu žodžiu, labai daug galima būtų pasakoti, iš tikrųjų tai buvo nuostabus žmogus. Aš nežinau, niekada jis nerėkdavo, viršininkas buvo, niekada nepykdavo. Ir paskui pats jau juokingiausias man momentas tai buvo, jis atvažiavo iš Maskvos, mes buvom gavę jau būtą, šitą ir mūsų aplankė ir tik įėjo į kambarį ir sako, Vidmantai, greitai, problema, neturiu laiko, greitai, išspręskim problemą. Ir visas tas pasisvečiavimas baigėsi tuo, kas su Vidmantu sprendė problemas. Ir tik paskui išeinant paklausė, tai gerai būtą gavo, tai gerai gyvena, sudėjo ir viskas. Bet kažkokia problema buvo įspręsta. Nu, nevarginsiu daugiau auditorijos, bet šiaip tai tikrai labai daug ir mielų ir malonių prisiminimų. Reikėtųsi pakalbinti ir gerbiamą rašytoją, Kazį Sają, tikrai žinau, kad jūs buvote išvykęs ir čia taip nesitikėjau jūs pamatyti, bet labai džiaugiuosi. Ačiū labai. Čia pradėjom kalbėti kartu apie Česlovą Milošą ir apie Štromą. Jeigu neklystų, Žice Literacke viename interviu Česlovas Milošas rašo, žmogus privalo būti nemirtingas ir gyventi rojuje. Taškas. Tegul man kas nors įrodo, kad ne taip. Aš turiu kitokią nuomonę. Žmogus šioj žemėj, čia toks minimumas, lieka nemirtingas tiek, kiek iš čia būdamas išdalina save kitiem. Aleksandras Aliukas, aš jį daug metų taip vadinau, turėjo ypatingą talentą, ypatingą aistrą dalinti save kitiem. O tam, kad turėtų ką dalinti, jis pats nuolatos mokydavosi, nuolatos skaitydavo ir būdavo kaip kempinė pilnas tų žinių ir tarsi dairydavosi, kam galėtų duoti, tik imkite.
gal nebus per daug pompastiška, jeigu aš pasakysiu, kad savo dvasioje aš jį laikiau broliu, kaip ir Irena seserim, dėl to, kad turėjau kadaise tokį mokytoją, kurio labai didžiuojos, jis mane vadino dvasiniu sūnum. Čia buvo Liudas Elseika, savo ruoštų Vydūno mokinys ir aš tuo labai didžiuojos. Tai apie, žinoma, kai vadini ką nors broliu, ir jeigu pasvarstai, tai turbūt niekada nebūna taip, kad brolis su broliu arba draugas su draugu, kai santykiai darus labai draugiškai, kad tu dar būdamas jo mokinys, nors aš pati 80 metų, taigi aš maniau, kad jis daug vyresnis už mane, nes jis daug išmintingesnis. O kitą metą ir man 80. Pasirodo, ne taip jau jis buvo už mane vyresnis. Tik labai, labai galima buvo daug ko pasimokyti, o paskui, kai norėdavai įrodyti, kad tu jau esi neblogas jo mokinys, kai kada norėjusi prieštarauti. Kaip Darius Kulys sakė, aš labai pritariu, man atrodė, kad Lietuva turėjo du kelius svarbiausius. Brazausko kelią, kurį mes jau buvom ėję, arba jo pranokėjų keliu, ir turėjom kitą, Landsbergio kelią. Ir dar buvo nelaikas šitų kelių, nesugretinus ir nepaėjus kitokių kelių, kalbėti apie trečiąjį kelią. Mes čia kirsdavomės smarkiai. Bet man atrodo, kad dabar nelabai laikas apie tai kalbėti. Aš tik noriu prisiminti vieną momentą, kur mes buvom be galo suartėję ir keista, kad apie tai mažai kas žino. Taip atsitiko, kad rodos tai buvo Brežnevo laikais, kad Amerika keitėsi doktorantais su Sovietų Sąjunga. Ten į Ameriką buvo nuvažiavęs Smilga ir Rajackas, o pavyzdžiui, vienas lietuvis nuo Amerikos, tai buvo Romas Misiūnas. Jis rašė darbą apie Švedijos ir Rusijos santykius 17 amžiuje, tačiau jokių archyvų jis nepamatė čia Rusijoje, bet užsispyręs nenorėjo išvažiuoti. Tai buvo ne tik mano, bet pirmiausiai Aleksandro Štromo draugas. Jis Vilniuje gyvena, tik smarkiai serga. Jis neišvažiavo, bet ir man, ir žinoma, Liukui buvo sakęs, klausykit, aš turiu galimybę naudotis kaip Amerikos pilietis diplomatinių krepšių. Ką norite, galite man perduoti. Ir taip pat aš galiu daug ką gauti iš ten. Ir neaždavau į tą Neupolimovskį priulak, į tą Aliuko butą, glebiais Santaros šviesos leidinių ir ne tik. Nu, o Aleksandrui savaime suprantama, nebuvo taip jau ramu laikyti tiek daug literatūros ir gana to, kad pavyzdžiui vieną vakarą aš išklausiau nuostabiausią Galičio koncertą. Galičius buvo Aliuko svečias ir visą vakarą dosniai aš buvau pritrenktas, sužavėtas ir daug dar tokių dalykų galėčiau pasakoti. Bet dabar kaip su ta literatūra. Buvo du kurjeriai, kur prašydavo, nu, atvažiuokit, kas nors pasiimtos literatūros, nes aš negaliu laikyti susikrovęs glebiais. Ir maždaug aš važiuodavau du kartus į Maskvą ir Čepaitis važiuodavo. Ir čia yra jau toks klaustukas, su kuriuo man trūko laiko įsiaiškinti iki galo. Čepaitis buvo apšauktas, patys žinot, kuo jis buvo kaltinamas. Man truputį keista, kad Aliukas jį pavadino, Irena, jūs atsimenat, ten tas provokatorius nuo Achrankos, kuris, žinoma, istorinė asmenybė. Azefas. Jo, taip, su Azef. Po to aš, kai jis įspausdino kyračiuose, tas straipsnis persispausdino lietuvių spaudą. Ta žmogų praktiškai, aš nežinau, kaip jis išturėjo, gavęs tą degantį į raudonumą įkaitusi dinarą. O po kiek laiko mes įsikalbom, Aliuk, jeigu
Čepaitis būtų buvęs koks nors agentas ir mano biografija, ir Čepaičio, ir kitų būtų buvus visiškai kitokia. Oi, sako Liukas, su daug ko nežinai, kai išėjo kontinentas, mes su Čepaičiu. Ir kiti, žinoma, planavom Lietuvoje leisti kažką panašaus, galbūt tai būtų buvę šito Sietyno kažkoks leidinys dar toli iki Sietyno. Bet kai susėmė Litvinova, dar atsimenu to, nu nesvarbu, ten tuos rengėjus, taip. Ir tada buvo pabijota, kad gal atsitiktų taip, kad sušluotų labai daug gerų žmonių, tokių kaip ponas Katilius, apie kurį mes esam kalbėję su Štromu beje ir su Tomu, taip pat ir kitus tokius žmonės, gal reikia atsisakyti to sumanimo. Tai tada man buvo kilęs sumanimas, kai dar bylinėjusi aukščiausiam teisme, kad Misiūnas, Aliukas ir aš galėtumėm šitą liūdyti Čepaičio naudai. Pranešiau Virginijui, jis šito atsisakė, jis buvo matytus įgavęs. Taigi, Aliukas turėjo irgi, kaip karštas žmogus, save dalinantis žmogus, kartais klysdavo. Ir todėl nėra ko stebėtis, kad mes kartais ir nesutardavom. Bet aš laikau pagal savo principą, kad žmogus tiek daug išdalyjęs save, jis tebėra, jis nesvarbu, jo ne kūno nėra, bet jo mintis, jo tai visi mes esame kažką iš Aleksandro Štromo gavę. Ir čia galėčiau daug kalbėti, bet jūsų daug ir visi galėtų panašiai ir geriau už mane paliūdyti. Ačiū. Negalvojau kalbėti, bet porą žodžių pasakysiu. Man labai šiom dienom trūksta tokių žmonių kaip Alikas. Ot mes sėdėm šitam būtę, Venslovos būtę, kuri buvo nemažas sovietinės Lietuvos žmogus. Ir pažiūrėm į būtą šių dienų mūsų naujų lietuvių. Ir man darosi baisu, atvirai sakau, baisu darosi. O Alikas apie savo naudą, vat, gerbiamas Saja dabar pasakė, jis pats Saja toks žmogus, kuris galvoja apie kitus. Ir aš negaliu nepasakyti, mūsų buvo keturi draugai. Alikas, kurį pažįstom prieš karą. Antras Maiminas profesorius, kuris buvo paskui Maskvoj profesorius. Matematikas. Daktaras profesorius Blumšteinas, garsus mokslininkas. Ir kaip aš ten atsidūriau, ketvirtas nežinau, bet jie mane privertė irgi parašyti disertaciją. Nebūčiau be jų, be Aliko tikrai nebūčiau rašęs. Ir vat mes gulėdavom naktį šitoj gatvelėj pas Aliką Štromą ant grindų, diskutuodavom. Ir paskui gimdavo šitie straipsniai, tarp kitko. Nemaža iš jų, aš jūs paskui įskaičiau palinu. Šitie žmonės, tie keturi mūsų draugai, daug padarė. Alikas formavo šitą kompaniją, o šią kompaniją formavo tą patį Aliką. Labai gaila, kad jo nėra, labai jau trūksta. Taip, aš trumpai pasakysiu. Ačiū. Tuomet, gerbama Jūrutė, jūs. Visų pirma, norėčiau tik visiems padėkoti labai. Todėl, kad jeigu Aliukas būtų su mumis, jis tikrai džiaugtųsi tą tokią intelektualinę puotą, kurią sukūrė kalbėjusieji Egidijus, Darius, Mykolas ir visi kiti, Ramūnas. Ir visi iš tiesų kalbėję. Norėčiau, aš galiu tik apie Aliuką pasakyti keletą dalykų. Vienas dalykas jau pasakė Violeta, kad jis labai mylėjo gyvenimą. Nėra buvę geresnio dalyko negu maitinti Aliuką. Jisai taip valgė su tokiu malonumu, kad tikrai jautėjai, kad darai gerą darbą. Ne veltui
laiką, kai šiandien. Jisai stebėtinai, tai ką pasakė vat, Vidmantas, jis turėjo laiko visiems. Ir aš stebėdavaus. Gali kalbėti jisai bet kokiu klausimu. Pavyzdžiui, jeigu ateis kokia nors moteris pasiskų savo meilės istorijomis, prasidės su ją naktį ir duos jai visus patarimus. Jį labai domino žmonės ir jis mylėjo žmonės. Ir jam niekada, niekam nebuvo laiko, gaila laiko. Tik tai prieš pat mirtį, kada jis man davė nurodymus, kaip jo lietuvišką knygą išleisti, jam tai labiausiai rūpėjo, jis jau kalbėti negalėjo. Jis jau jėgų neturėjo ir jis taupė kiekvieną todusį tam, kad jis galėtų tą knygą padaryti. Ir aš rinkau jo straipsnius ir jis sakydavo tą idėją, tą ne ir taip toliau. Tai jis tada buvo ten tokia draugė, kuri kalbėjo su juo apie orą, sakykim. O jis neturėjo, sako, ir jis man sako lietuviškai, nes jis nesuprato lietuviškai, sako, klausyk, tu išvesk, jie nieko nesupranta. Tai iš tiesų jis dirbo iki paskutiniųjų, visada turėjo visiems laiko. Ir vat tam paskutiniam, tai buvo antradienis, kada jis paskutinę dieną dar mes dirbom su juo 99 metais birželio mėnesį. Tai jis tada, kada rinkau straipsnius, jis išmetė iš savo rinkinio du dalykus. Jis išmetė savo poleminius pastabas apie Justiną Marcinkevičių, pasakė tai smulkmena. Jūs žinot tą istoriją su pušim, kuri juokėsi. Buvo apie tai daug rašoma, aš čia nepasakosiu, tą visi žino. Ir jis išmetė. Ir jis taip pat išmetė straipsnius apie Čepaitį. Dėl Čepaičio nėra taip jau viskas visiškai nekalta. Jūs žinot, pavyzdžiui, aš išgyvenusi tarybinius metus, mes panašus su Aliuko pagal būdą ir turbūt pagal pažiūras, ir jis mane labai paveikė, gal ir aš jį kiek paveikiau. Ir mes iš tiesų, mokam ir atleisti, ir suprasti, ir Aliukas ypatingai. Bet vieną dalyką labai sunku atleisti, vat, išgyvenus tarybinius laikus, tai yra išdavystė. Draugų išdavystė. Kada tu sužinai, kad artimas tau žmogus tave skundė, arba dar kas nors. Labai sunku šitą padaryti. Nebent tas žmogus ateitų ir atsiprašytų. Ir Čepaitis, kuris galvojo, kad jis gudresnis už saugumą, jisai pasirašė, kad jis su jais bendradarbiaus, kad galėtų išvažiuoti į užsienį. Ir jam buvo duota užduotis sekti du žmonės, tai yra Venslova ir Alika, kurie turėjo savo, vienas buvo ten pitonas, buvo Alikas, o rodos, Tomas buvo dekadentas ar kaip. Ir suprantat, jie nepyko ant jo ir jis iš tiesų nieko blogo nepasakė. Bet vieną dalyką jis turėjo pasakyti, jis turėjo jiems pasakyti, kad jūs esate sekami ir kad aš turiu jūs sekti. Šito jis nepadarė. Todėl jie buvo tam tikra prasme ir Tomas, ir Aliukas buvo truputį šokiruoti. Bet iš to nebuvo padaryta jokia išvada. Jeigu Aliukas būtų gyvas, jis puikiai su Čepaičiu bendrautų ir jie viską išsiaiškintų. Ir aš sakau, jis neįdėjo jokios medžiagos apie Čepaitį. Taip, kad čia irgi yra labai būdingas Aliukui bruožas. Jūs čia labai daug gražaus pasakyta, aš noriu visiems padėkoti, šiandien buvo tiek pagundų eiti, labai laiminga, kad jūs atėjot, matau, ten sėdi Diana Vilytė, ten yra Vytautas Stoleikis, mano labai mylimi žmonės, yra čia, kuri kukliai sėdi Vitalija, kurios tėvai išgelbėjo Marą ir Juozą, jos vyrą ir jo motiną. Ir 9 mėnesius laikė ir maitino fabriko aukštę. Ir,
turbūt Vitalija gali paliūdyti, kad Mara jai buvo kaip sesuo. Jinai buvo kito būdo negu Aliukas, gal net mes panašesni su Aliuku negu Mara su Aliuku, bet jie buvo to paties, tos pačios dvasių žmonės. Ir yra čia Janina Masiulienė, kurie jau minėjo, sena draugė. Yra Nijolė Violetos, labai artima draugė, čia sėdi mano irgi gelbėtojų šeima, Jonė Ladigaitė Ardžiūnienė, mano sesuo. Čia yra labai daug artimų žmonių. Čia sėdi Elė su Ramūnu, kurie jau šnekėjo. Čia yra dar kitų jaunų, man gaila, kad... Išeivijos institutas. Kaip? Išeivijos institutas. A, nu, aišku. Taip, jo, su visa svita atvyko. Jo, vat Linas yra, kuris dirba su Aliuko, Aliuko paveldu. Mes labai labai dėkingi, Aliukas savo testamente yra nurodęs, kad jis nori būti palaidotas Lietuvoje, Kaune. Ir kad jo knygos būtų atiduotos Vytauto didžiojo universitetui. Ir tai buvo padaryta. Ir dėkui Egidijui ir taip pat Leonidui, kurio čia nėra, kurie jam žino Aliuko atmintį, yra ir rektoriui, ir visiems, kurie prie to prisidėjo. Kad yra ten jo archyvas, jo vardo biblioteka, jis yra buvo didžiulė. Deja, tenai, aš čia su Violeta, ji neatidavė vieno dalyko, ji pasiliko savo Aliuko poezijos tomus. Bet žinokit, kad Aliukas turėjo, tarp ką norėjo apie jį pasakyti, jis turėjo absoliučiai fenomenalią atmintį. Kai jis buvo 4-5 metų, jis deklamavo atmintinai Šekspyrą, Ričardą III ir Hamletą. Ir jisai, nuo pradžios ne anglų kalba, ne rusų kalba. Rusų kalba, todėl kad poezija labai mėgo jo mama. Prišlasi mazą, mirzlį reikį, v šubui vlėzlį čia labėkį, kada jisai pamiršo vieną eilutę, tai tada jisai pats sugalvojo. Jo, jisai... Ričardas III. Skaityti, pavyzdžiui, puslapį per vieną minutę ir mokėti atkartuoti atmintinai. Jo erudicija buvo enciklopedinė, tikrai. Vat jūs sakot, jis Vilnių, jom rodė Paryžių ir panašiai. Jis galėtų jūs pravesti per literatūros istoriją, per teatro istoriją, per viską. Jis buvo renesanso, ta prasme, žmogus. Ir aš jums visiems labai labai dėkoju. Man tik labai labai liūdna ir gaila, kad aš apie šį vakarą jau nebegaliu papasakoti Margaritai. Manai su mumis. Jos, bet jie irgi turbūt kažkur su mumis. Ačiū, ačiū labai. Ir Birutė, jums labai ačiū už šitą ir laimę. Labai. Ir aš, kadangi Aliukas iš tiesų, jam turbūt labiausiai rūpėjo Lietuva, tai aš perduodu estafetę Violetai ir jį padainuos dar vieną jo mėgiamą dainą. Nereikia, ne. Ne, aš geriau, jau nereikia dainuką. Aš tik noriu pasakyti, aš noriu, žinot, ką dar pridurt, va, kad visas Aliuko mokslinis palikimas žiūri tie langai į Vienybės aikštę, kur prieš karą Aliukas gyveno. Tu vat kaip ir jis, nu, toks vat ratas, jis sugrįžo. Jo. Tai dainuosim? Tai dainuosim. Tai tada ir jungi. Davaitė. Čia irgi viena iš mėgiamų Aliuko dainų. Jo, jis pasakė, kad Marcinkevičius visgi buvo labai talentingas. Tai va, čia bus daina Marcinkevičiaus žodžiais, Gorbulskio daina, vienas žodis. Pasistengsiu aš kaip. Paleidai. Maugino laukas mylą kelią sūpį, tai gražiai už rankus vedė. Vasaros diena ilga
Kai gražiai skambėjo žodžiai, laukas pieva, kelias upė. Tai gražiai ši išaugo vienas žodis Lietuva. Tai gražiai ši išaugo vienas žodis Lietuva. Čia Nusauskas groja. Gražiai skambėjo žodžiai, laukas pieva, kelias upė. Tai gražiai ši išaugo vienas žodis Lietuva. Tai gražiai ši išaugo vienas žodis. Kėdes ir bus kavos, arbatos ir ar taurio vyno ir kartu galbūt pabendrauti, pabūti kartu ir pasidalinti prisiminimais. Ačiū labai. Ačiū, va, kaip visada. Dėkuoju institutui už nuotrauką, kurį neparodėm, bet dabar jau užsipildė. Taip, taip, ir bus paroda, žodžiu, po renginio antradienį jau bus įdėta paroda skirta. Interneto svetainė Vilniaus muziejai Taip, kad jūs vaidinat, galbūt jūs faktiškai aplink save kūrėt tokią atmosferinį debesėlį, kuris galbūt ir kitus veikia, ir kur
žmonės, kurie dirba panašioje srityje ir panašiai. Taip kad aš jūs sveikinu ir dėkuoju. Malonu, ačiū jau. Aš taip dažniausiai, aš stengiuosi taip kelių skirtingų. Nu, jeigu kalbant apie Violetą, arba Cirasidą, arba tenai yra dalykų, kurie, žinoma, yra nuostabus ir kalbos, bet kas įeina į penkiaknygą, tai siaubas. Jis mokėjo ir išklausyti. Čia yra sartras. Kaziok, tu matai? Vėželaitės, Lūtskis, Sadamos, dar jaunas. Bet ne dar. Kadangi vežiau į Saltavos ir taip tiesiai smegenys, kad man kas troštų, tada štromas man, bet tai žiūrėjau, kad mes neskirtinės yra dangus, kad jie grįžtų prie Ne, bet kad Dabar žiūrėkit, Egidijau, diabetą žiūrėkit rimtai. Todėl, kad jis yra labai klastingas. Jis yra tu nematai, kad jis tapo jau buvo. Jis matai, kad 20 metų. Bet būtų tėkiai. Tačiau. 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 Bet iš tikrųjų, o turgus tikrai išvažiuoja. Viešai iš vasario 16. Pradėjau kalbėti apie šitą valdžią, kad lietuviam būdinga, jie nori padaryti šitą. Tos mokyklos, kai gyvena, keli šimtai meno žmonių, kurie visą būkį suma galbūt galėtų kažką pasakyti. Ir niekas nekainuoja. Niekas nekainuoja. Pasikvieškite žmogų, kurį labai ateis, pabendrausi, domenų, kurį pabūksiu. Vizualinio meno žmonės, smulkai, tapytojai, grafikai, vitražo, tai ką jie jau darė su vietu, ką gražaus darė, ką jie darė, nevamizdį. Daro 20 metų.
Tos seselės yra kažkokios šventos, yra valstybiniai technologijai. Ir, pavyzdžiui, jūs neleisdavo matyti, kad jau mes pavargę savo šiandieną, jūs mėgokit, mes ateisim pavargę. Net jūs. Kažkas. Jo. Nes skaičiau apie jūs, Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать,
Laukas pieva, kelias upė, tai gražiai.